atakuoti būtent Ukrainos teritoriją, o Belgorodas tai yra submarinas tiesa va. Šitas tai yra povandeninis laivas, dabartinis dingęs ar ne, tai yra dar viena isterijos pusė, tai yra sekantis straipsnis, kad Rusijos laivynų, šiandien žiūrėkit, isterija kokia varo, laivynų masyvi submarina, atominis povandeninis laivas, galėtų pradėti naująjį pasaulinį šaltąjį karą vandenynuose. Čia buvo Liepos 24 dienos šių metų straipsnis. Kai jie sužinojo apie šitą submariną, apie šitą povandeninį laivą ir pradėjo jau tada, jau Liepos mėnesį, Liepos pabaigoje, reiškia gazdinti, kad galėtų prasidėti šaltasis karas. Ne šaltasis karas. Tai galėtų prasidėti isterinis karas, tai yra kaip ir dabar, štai Fox jau dabar rašo naujas straipsnis, kad Rusijos branduolinis atominis laivas apginkluotas su pasaulio pabaigos, taip vadinamų ginklų, pranyksta iš arktinės stoties, iš arktinio uosto pagal ataskaitą. Kad Belgorodo šitas pavadininis laivas, yra kalbama, kad gali sukelti savo ginkluotę 1600 pėdų aukščio radioaktyvų tsunami. Tai yra apie 500 metrų aukščio radioaktyvę bangą, kuri galėtų nušluoti, tarkim, miestą kažkokį tai ir padaryti visiškai negyvenimą teritoriją gan ilgam laikui, ar ne tokiu būdu. Baisus pasaulio pabaigos ginklas. Ir kągi, reiškia, dingo laivas iš radarų. NATO, reiškia, perspėjo narius, kad Rusijos Belgorodo laivas toliau nebematomas yra iš Baltosios jūros bazės, kuris buvo nuo Liepos. Ir reiškia, ir Poseidono ginklų sistema šita tokia baisiai skambanti su branduolinė bomba, kuri gali sukurti radioaktyvų tsunami, taip pat buvo to laivo borte. 600 pėdų, tai yra virš 200 metrų ilgio povandeninis laivas, įsivaizduoju, kad koks gigantas. Buvo pastatytas pristatytas karinėme laivyne Liepą, kaip dalis Rusijos prezidento Vladimiro Putino slapčiausios programos, kuria yra siekiama sukurti ir naudoti visas eilę iš naujų super ginklų klasės ginklų, reiškia. Žodžiu, isterija yra didžiulė. Submarinas dingo, turi didžiulį branduolinį ginklą ant savo borte, reiškia, gali sukelti radioaktyvų tsunami, šakės, isterija didelė, viskas, čia branduolinis karas ant nosies. Rusija irgi gerai, ne? Eskaluoja visą šitą dalyką, o kas belieka? Mesgi puikiai suprantam, kad čia ne žaidimai, bet, esmė, kokia baimė, reiškia, yra vyksta. Rusijos branduolinė submarina, kaip pranešama, dingo ir dabar branduoliniai traukiniai keliauja link Ukrainos fronto linijų. Kokie šansai, kad visą tai prasidėjo būtent spalį? Pagalvokit apie būdą pradėti raudonąjį spalį. Atrodo beveik kaip būtų koks tai scenarijus, ar ne? O scenarijus tai primintų štai šitą filmą, labai įdomu. Mes tik apšylam, kaip pavyzdžiui, Q žinutė iš rugsėjo 24 2 metų delta buvo prieš 10 dienų, prieš 11 dienų. Artėja raudonasis spalis, reiškia, padarykit, kad jūsų gilis būtų 50 pėdų ir 0 burbulų, pasirašo Q. Apie submariną kalbant, ne? Ir štai straipsnis, būtent, kad Rusijos povandeninis laivas apginkluotas su pasaulio pabaigos ginklų pranyksta iš Arktinio teisingiau uosto. Ne? Čia tas pats straipsnis, kur prieš tai skaičiau iš Fox. Taigi prielaida apie raudonojo spalio medžioklę yra tiesiai iš šaltojo karo košmaro. Tai yra nesusekama branduolinė submarina arba atominis laivas. Dingsta iš radarų kažkur tarp Rusijos ir Amerikos ir amerikiečiai mano, kad rusai ruošiasi atakuoti, tuo metu, kai rusai mano, kad šio laivo komandas, teisingiau vadas, defektavo, siekiau pabėgo. Abi šalis yra pasiruošusios padaryti tai, ką jos turi padaryti tam, kad apsaugoti save ir, reiškia, grėsmė karo kabo labai tirštai ore. Ir gavosi taip, kad bent jau kai kas iš šitos istorijos tapo tiesa netgi. Ir iš tikrųjų, jeigu prisiminus, tai filmas yra toksai, reiškia, kurį galima pažiūrėti. Hunt for Red October, tai yra raudonojo spalio medžioklė 90 metų.
būtent apie tą scenarijų, apie povandeninį laivą atsiskyrusi, reiškia, ir koks sutapimas, kad šiai dienai, reiškia, vėlgi mes matome raudonojo spalio apraiškas, ar ne, su brandoliniam bombom, su laivais, su kažkokiom tai nesąmonėm, su šito misterijom milžiniškam. Koks sutapimas? Tai kaip pavyzdžiui ir šiandienos Delta 4 metų. Tai yra povandeninis laivas ir dvigubos reikšmės egzistuoja, pasirašo Q. Rusijos povandeninis laivas prieš 4 metus. Ateities naujienos pabrėž. Pastebėkite, kad medžioklė kažko buvo numesta, detalės turi reikšmę. Ir šiandienos būtent Delta žinutė yra tokia, taigi tai prasideda. Kaipgi jūs pradedate karą? Žymekliai turi reikšmę. Leibukas žlugo Q. Toks įdomi tokia žinutė susijusi būtent su šiandienos įvykiais, su povandeniniu laivu, reiškia, su raudonuoju spaliu ir visa kita. Ir vėlgi datos, pažiūrėkit, dienos atitinka tiesiog nuostabiai. Dienų vos netikslumų, reiškia, visi šitie įvykiai atsikartoja, kas buvo parašyta.